yra aktyvus, bet miega šiuo metu, tad yra saugu. Nors galima pastebėti vietomis rūkstančius garus. Bet kai buvome lapkričio mėnesį, tada buvo jau pakankamai karšta, mums patiko. Bet buvo visas sniegas sutirpęs ir sakėm, kad reiktų vėl pakartoti kažkada šaltesniu laikotarpiu. Todėl mes nusprendėme dabar vidury žiemos vėl sugrįžti į šį parką, kad galėtume pasižiūrėti labiau snieguotais kalnais. Tai būtent tą dabar ir darysime. Keliausime į info centrą, gauti šiek tiek informacijos, o tada žiūrėsim, ką toliau pavyks susiplanuoti. Dabar esam VK Papa Village. Papa Village esam ir toliau susirinkom ką tik visą informaciją informaciniame centre. Mūsų rytoj planas yra praeiti visą šitą dalį. Čia yra Tono Grilo Bordinis circuitas ir tuomet tikėtina, kad susinakvosime štai iš čia. Arba jeigu turėsim daugiau laiko, dar nueisim iki čia. Ir tuomet mūsų laukia antrą dieną, grįžinėsim atgal, į tą patį kaimelį. Tai vat. Esame pasiruošę, tik biškį šalta, reikės labiau apsirengti, gal einant nebus šalta. Svarbiausia, kai nebūtų šalta, kai miegosim tose vietose, nes kalnai, oi, kiek daug sniego ir ledo. Man netgi čia šalta. Pasakiškais baltų unikalių vaizdais. Pasivaikščiojome Silicio šaltinių taku, o saulei leidžiantis patraukėm link National Park miestelio, kur susitikę su viena drauge, paplepėjome valandėlę, o grįžus į kempingą, pavakarieniavome ir šiltai apsikamšę, iškeliavom į sapnų pasaulį, saldžiai svajodami apie rytojaus žygį. Numavom kates, manom, kad prireiks, tikėkimės, kad prireiks, nes sako, kad yra ledo.
Miegosim chatoj, mokamoj chatoj. Nu, ir bus gražus vaizdai. Beveik pusantros valandos ir dabar mūsų su gražumu prieš akis puikuojasi Mountain Groove, prie kurio mes vis artėjame ir šiandien turbūt apeisim aplink jį visą. Lipti jį neplanuojame, kadangi jau sulipome praeitą kartą, kai čia buvome lapkričio mėnesį. Tai truputėlį noriu daugiau papasakoti apie šį ugnikalnį. Jis yra antras aukščiausias šiam ugnikalnių ruože, 2 km beveik 300 metrų. Ir pats ugnikalnis pirmą kartą išsiveržė maždaug prieš 2,5 tūkstančio metų. Ir šiai dienai paskutinį kartą buvo įsiveržęs 1977 metais. Tai po to laiko yra buvę suaktyvėjimų, jis vis dar yra pilnai aktyvus. Kai mes lapkričio mėnesį jį buvom sulipę, matėsi, kad garuoja vietomis, bet yra visiškai dabar ramu. Nors 2006 ir 2008 metais buvo padažnėję žemės drebėjimai aplink jį, dėl to buvo pakeltas pavojaus lygis, kad gali jis vėl išsiveržti. Pats ugnikalnis šiaip geologiškai skaitosi kaip ne atskiras ugnikalnis, o kito ugnikalnio, tai yra Tongariro ugnikalnio antrasis kalnas, antroji išeinamoji zona. Ir netgi jis dabar yra praaugęs. Jis patys Tongariro kalną, kuris nesiekia net 2 km. Sąlyginai vėlai startavus ir nuėjus 10 km pasiekėme pirmąją kalnų trobelę. Prašmatniai papietavus, varškė su uogienė ir desertai pusė plyto šokolado, apsitarėme apie tolimesnį dienos planą ir patraukėme jau eitų keliu Tongariro Alpine Crossing, kurio 8 km kertasi su mūsų einamu Northern Circuit maršrutu. Nuo tako gražiai matosi paskutinė Angroje išsiveržimo lavos kelias, kaip kadaise lėtai slinkusi lava suformavo dabartinį reljefą, o tamsiausios dėmės, atskleidžiančios vėliausiai sustingusius lavos vietas, atrodė išties įspūdingai.
esam Red Crater viršūnėje, 1886 metrai. Čia jau visai vėsoka, teko apsirengti. Diena eina į antrą pusę, bet vaizdai tikrai pasakiški, tik tiek, kad vis dar esam tvirtos nuomonės, kad per anksti atvykom, reikėjo dar plauti porą savaičių, kol atsiras daugiau sniego. Jaučiasi šiek tiek sieros tapas. Taigi, Raudonasis krateris tai yra pats jauniausias Tongariro ugnikalnių anga įsiveržimo. Jinai pirmą kartą išsiveržusi yra prieš 10 000 metų. Ir labai įdomiai susiformavo, kad visa lava ištekanti buvo iš Raudonojo kraterio. Tai yra štai tenais. Ir jinai sutekėjo į centrinį kraterį, štai čia. Tai šis didelis laukas. Tai šita lava galimai yra vos 200 metų senumo. Nu, taigi pakankamai šviežia čia viskas yra iš tų išsiveržimų. Ne, Agne? Ne. Gali būt bum. Man atrodo, reikėjo pasiimti marshmallow. Pagaliau pasiekėme chatą. Galvojom, kad būsim vieni. Arba bent jau keli žmonės tik tai stebos. Atrodo, čia yra pilna. O kad baisiausia, krūvos vaikų, siaubas. Mes tikrai svarstėme eiti iki kitos chatos, bet tiesiog jau per vėlų, per tamsų, tad radom savo porą viečikių. Bet geras, nes kad radome dar lietuvių, tai manau smagiai pabendrausim su jais, išmiegosim. Gal kortų net neprireiks. Kortų neprireiks, o rytoj tęsim savo žygį. Išjudėjom, šįkart daug anksčiau, be 28, nors planavau 7:30 su saulė jau kyla. O vakar atėjom į namelį jau 5 valandą, saulei leidžiantis, tikėjomės gal, kad nebus žmonių, gal vienas kitas. Pilnas namelis ir pilnas vaikų. Ryte nuo 6:30 riksmai, švilpimai ir visą kitą, miegoti neįmanoma. Dėl to tikrai nepatartina miegoti Great Walko nameliuose. Palapinė yra daug geriau.
pasiruošęs jokių įtvarų, plastikų dantų, bandai jos susikonstruoti. Ir kelnes tilps. Pabandysiu. Ne, gal reikėjo pirmą sukti nuo priekį ir tada kalaškas užrišti. Tai kas tau čia buvo? Nežinau. Tiesiog pradės skaudėti ir viskas. Šiandien toks ėjimas visai kaip per dykumą. Saulė kepina. Jo, man irgi karšta. Ne, troškina. Augalija skurdi. Tik šlapia. Šlapia, jo, dėl sniego. Šiaip pakankamai skurdu. Na ir iš šonų dideli kalnai sniegoti. Vienas dabar pasislėpęs. Kitas gražiausiai matosi. Esame prie Tama ežerų. Tai yra vieni turbūt seniausiai susidariusių kraterių šiame ugnikalnių ruože. Tai yra 5 buvę krateriai, kurie šiuo metu yra užlieti vandeniu. Jie maždaug susiformavo prieš 275 tūkstančius metų. Ir visas kraštovaizdis aplinkui yra būtent jų besiveržimusi metu suformuotas lavos tekėjimas, sprogimai, tiesiog sustumtos uolienos. Ir laikui bėgant, kai jie nurimo, pradėjo truputį kauptis gėlas vanduo ir šiai dienai, kadangi nėra jokio ištekėjimo, tai vis dar tebėra gėlo vandens šaltiniai, ežerai, kurie yra šalti, bet tikrai švarūs ir nelabai turintys kažkokios gyvybės. Puoliau. Puoliau. Į vandenį? Kitą kartą. Kitą kartą. Su mano pagalba. Aš galiu ir be tavo. Gal ir be mano. Žinom tai. Pamatę pirmuosius kaimo namelius, supratome, kad iki žygio pabaigos liko vos keli šimtai metrų, o žvilgtelėję į laikrodžius išvydome, kad šie fiksuoja 54 nueitus kilometrus. Po žygio grįžę prie mašinos, kaip tikri lietuviai, truputį užkandome lašinių, sėdome į mašiną ir kupini įspūdžių patraukėme namų link. Viskas pabaigėm.